reikia pasidžiaugti pirmą pergalę, pasveikinti klubą ir sergalius. Laimėjom namuose pirmą pergalę, tai yra džiugu. Aišku, žaidimas nebuvo toks, kokio norėjom. Tas rungtynių maratonas prasidėjęs ir ta išpolusi taurė, čia taip netikėtai. Žaidėjai jaučiasi, ta pirma dobė ateina. Ir pirmi du kelniai energijos prasme buvo labai prasti. Viską pasako 11 klaidų per pirmus du kelnius, kas yra tikrai nenormalu, o kai antrą pusę padarėm tik 4. Tai dvi skirtingos pusės, mano dideli šiek tiek turėjo pakentėti, bet pakentėjo ir tikrai šiandien davė daug naudos. Taip pat Bogdanas daug dalykų padarė nematomų ir jis visą laiką rungtynėse tai daro. Tai tie kertiniai žaidėjai atnešė šiandien pergalimą. O kalbant apie žaidimo aspektus, kas dar padėjo sumažinti klaidų skaičių, kas dar lėmė tą pergalimą? Energijos skirtinga energetika. Tikrai išėjom į trečią kėlinį tokie, kokie turim pradėti rungtynės. Tai keliat savo tikslą tarp keturių komandų patekti į ketvirtfinalį, ne, šitą taurį? Labai, labai toli, toli. Dabar keliam tikslą sekančias rungtynės atsistatyti prieš Šiaulius ir taip pat žaidžiam namie, kuo geriau pasiruošti ir eiti kovą. Labas vakaras, sveikinam Jonavos komandą su pergale. Labai tokia prasta atkarpa trečiam kelinį, praktiškai perlaužė rungtynės ir niekaip negalėjom grįžti, buvo momentų, kai kabinomis, bet ne, labai, labai per didelė duobė, nes turim tų duobių visą laiką, visą šį sezoną ir per pasirengimą, bet šį kartą duobė labai buvo didžiulė ir reikia kuo greičiau ieškoti priešnodžių tam, kad nebūtų tokių duobių ateityje. Kodėl tuos duobės pasitaikos įsižaidimo trūksta ar dar kitas priežastis? Tai jeigu žinočiau, jau šiandien tų duobių nebūtų buvę, tai manau, kad taip. Tu penketų ieškojimas, pražangos, tada kažkas turi ne savo pozicijų žaisti. Šioje minutėje taip aiškinčiau tą. Kokia Mito Ebo situacija, kai jis įsižeidęs yra ir kada grįžė aikštė? Tai jis per apšilimą pajuto kažkokį skausmą, tai nuimėm nuo rungtynių šiandien. Tas skausmas kojos? Kojos. Kojos. Kas yra neaišku iki šiol? Ne, tai sakau, per apšilimą kažką tai pajuto, tai yra ta situacija ir tikrai mūsų vienas iš pagrindinių žaidėjų ir tai rizikuoti jį su skausmais leisti aikštį, net nežinant, kaip, kas yra, tai čia būtų savižudybė.